Na ką, norėčiau pasveikyti mūsų komandą, vaikinam padėkoti už tikrai gerą darbą. Ir šiandien buvo matyti, kad žaidžiam tą krepšinį, kur norėtų, kad visi treneriai turbūt, kad žaistų komandos. 40 minučių agresyvaus, geros gynybos, agresyvaus krepšinio. Na ir, sakyčiau, mes šiandieną, žiūrint į skaičius, į statistiką, ištaisim kelis momentus, apie kuriuos aš kalbėjau prieš porą dienų. Mes suklydom mažiau 10 kartų, mes laimėjom lentą, mes nedavėm po savo krepšių paimti daugiau negu 10 kamuolių. Na ir pats žaidimas buvo agresyvus, aktyvus, greitas. Norėčiau padėkoti žiūrovam, daug žiūrovų ir tikrai gerai sirgo ir labai ačiū sirgaliam, kurie atėjo ir kurie taip garsiai palaikė mums šiandien.